Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė ir toliau treniruos Rimas Kurtinaitis. Ta šiandien oficialiai patvirtino asociacija Lietuvos krepšinis. Dar vakar organizacijos vadovas Mindaugas Balčiūnas oficialioje spaudos konferencijoje patikino, kad asociacija išreiškė palaikymą Kurtinaičiui. Tačiau esą leido per parą pačiam treneriui apsispręsti, ar nori toliau tęsti darbus. Mes kaip asociacija Lietuvos krepšinis šiandien vienbalsiai reiškiam pasitikėjimą Rimu Kurtinaičiu. Vykdomasis sprendimas vienbalsiai netvirtino atsistatydinimo pareiškimo ir siūlo tęsti susitarimą vykdyti Lietuvos rinktinės vyriausio trenerio ir trenerio pareigas. Asociacija šiandien taip pat išplatino pranešimą, kuriame dėl apsisprendimo tęsti darbus cituojamas ir pats treneris Rimas Kurtinaitis. Po pralaimėjimo Italijoje buvo daug išgyvenimų ir emocijų. Atsakomybė už komandos pralaimėjimus pirmiausia tenka treneriams, o ir pats esu įpratęs sau kelti aukštus reikalavimus. Vis dėlto matau stiprų krepšinio bendruomenės palaikymą. Jaučiu didelį įpareigojimą Lietuvos krepšiniui, todėl nusprendžiau tęsti darbus. Kurtinaitis atsistatydinti norėjo iškart po pralaimėjimo Italijos rinktiniai Liepos pradžioje pasaulio čempionato atrankoje, kadangi pirmajame etape vos 3 laimėjimus pasiekusi Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė yra labai arti didžiulio fiasko. Norint patekti į pasaulio čempionatą, dabar reikės laimėti kone visas rungtynes ir aplenkti elitinės rinktynes, nuo kurių lietuviai kol kas atsilieka. Treneris lygiai kaip ir mes visi kritiškai vertinam tą situaciją, kritiškai vertinam vienareikšmiškai, laukia tikrai labai sunkus periodas. Bet istorijoje buvo visokių situacijų ir tai nėra nei pirma, nei paskutinė kritinė situacija Lietuvos krepšinį. Dar prieš pranešant apie tai, kad rinktinę toliau treniruoti lieka Rimas Kurtinaitis, krepšinio ekspertai kalbėjo, kad sunkiai įsivaizduoja, kurie žaidėjai dabar sutiks atvykti į nacionalinę komandą, aplink kurią pastaruoju metu vyksta tikras chaosas. Sunku pasakyti, kokia bus komandoje atmosfera, kokie žaidėjai atvažiuos ir galų gale, kad reikės labai daug galų gale psichologiškai padirbėti su tais pačiais žaidėjais, kad jie viską užmirštų ir kad galų gale atiduotų save ir atsiduotų už Lietuvą. Kalbinti gyventojai labiau palaiko sprendimą, kad Rimas Kurtinaitis ir toliau tęs darbus su rinktine. Treneris yra labai geras, jis yra mūsų Lietuvos pažiba, legendinis treneris ir aš nemanau, kad reikia jį keisti. Viskas gerai, jau kaip žaidėjai atsimenu, kaip treneriai atsimenu, o kas čia dabar, kas ten tarp jų ten yra, nežinau, ten su Valančiūnu, kas ten yra, nesuprantu aš nieko ten, tų dalykų, žinokit. Bet šiaip, kaip patį trenerį, tai teigiamai vertina. Taip. Šiaip tai man per minkštas treneris, jis visgi per senovinių pažiūrų, kaip sakoma, gal naujoviško reikėtų kažkokių naujų minčių. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė jau po poros savaičių turėtų susirinkti į treniruočių stovyklą. Vėliau jų laukia keli draugiški mačai. O vasaros gale 2 svarbios pasaulio čempionato atrankos rungtynės prieš Turkiją bei Bosniją ir Hercegoviną.